pasako, kas čia. O, masteriai, kurie susikabino. Geras. O, Rokai, ateik penalų pasižiūrėsim, ar yra čia kokie nors fainų penalų. Kokios maikės ir visos su kaukole. A, ne? O, čia? Ne, ne, ne. Čia skirta Rokai mokytis, tavo, čia tavo užduotis, taip, kad Rokai... Va dabar liko tik baltus marškinius išsitepliuoti. Ir mama toj sakys, aaa! Labas, situacija tokia, kad mes turim taip daug prifilmavę video iš vasaros, bet dabar rugsėjo pirma ir jūs greičiausiai norit sužinoti, kaip ruošiamės rugsėjo pirmai. Todėl šį šeštadienį išeina trumpas video apie ką susipirko mokyklai, o po to jau jums rodysim savo kelionių video iš Talino, iš Palangos. Turim įvairiausių fainų dalykėlių. O dabar žiūrim, spaudžiam like, subscribe ir žiūrim, kaip ruošiamės mokyklai. Ate mūsų viešbučiai, išvažiuojam iš Talino, bet dabar mes dar važiuojam į mažą šopingą ir tada jau namo. Mes labai tikimės, kad gal Rokui kažką čia nupirksim mokyklai. Koks fainas dalykėlis, prie parduotuvės stovi pakrovėjai. Paspirtukam. Gerulis. Kaip manai, Rokai, ar rasim kažką tai tau mokyklai? Kaip manai, Rokai? Ar rasim mokyklai? Būtų neblogai rasti kuprinę, mums reikia. Gal būtų faina kažkas tai kitokio nei Lietuvoj. Kuprinė reikalinga. Kas? Ką jau pamatei? Čia yra mokyklam kažkas tai truputėlį skirta. Pirmiausia, apsižiūrim. Šitą jau. Kas čia? Pieštukai. Ai, tokie, žiūrėkit, su kokiom spalvom. Mokyklos, susiruošimas mokykloje Estijoje. Flamasterių. Aš manau, kad tu tiek daug flamasterių. Ne, reikia. Parodė. Flamasteriai. O, Rokai, ateik penalų pasižiūrėsim. Ar yra čia kokie nors fainų penalų? Kaip tau tokie? Šitas. Žiūrėk, koks krūtas. Nieko sau. Tinka šitas. Pažiūrėk, šitas su kokiu. Va čia tai. Kiek? Kiek? 20 eurai. Geras šitas. Mano visai draugai jau nešioja apie tokias. Nu, žiūrim, kiek tokia kuprinė. Žinot kiek? 115. Čia nėra kasų, įsivaizduojat, reikia patiem viską. Nieko nesuprantu. Patiem viską nuskanuoti. Būla etat nalėpinė, šitas bauž. Palauk. Nieko sau, viską pačiam reikia pasidaryti. Gavosi. Kažką pasiėmėm Estijoje, kažką pirksim Lietuvoje. Einam prie rezervą, tau vaikiškų pažiūrės. O, antras aukštas. Taip, čia pačiai vyram, o jau čia antram aukštė moterim. Rokai, Rokai, tu galėjai visą tą laiką jau pažaisti šį čia. Čia dar ne variantas, kad galima žaisti, nes mes nežinom. Ar galim? Keliaujam čia dar pasižiūrėti kuprinės. Bet čia labai tokios, ne, tau reikia normalesnės, kietesnės, bet ne vaikiškos. A, ne? O, žiūrėk, čia visai kitokios. Geriau Lietuvoj, man atrodo. Ar šitų nori? Lietuvoj, pažiūrėsim. Nu, čia normaliai, va, dar ši čia yra. Va. O. Dvigubos spalvos. Nežinau, kam reikia dvigubų spalvų, nes po to tu sumakaluoji, ką išpieši, ką ne. Ne, aš nemakaluoju čia. Nu. Tai imam vieną šitą. Tak. Duok klijų. Kažkokie, tai čia už 70 centų, ne? Kažkokie klijai. Gražus. Ok. Parodik. Žiūrėkit dar ir mokyklai pasiėmėm tokius batus. Labai fainiai atrodo, ne? Ir kiek? 30 eurų.
Žiūrėkit, esam Estijoje, Talinė ir kaip jums atrodo, kaip Estijai perskaito apranga? Jaučiu normaliai, ne? Kokios maikės ir visos su kaukolė. O ne? Tėtis jau kažką žiūri savo su kaukolė. Nu, žinokit, nepatikėsit. Atvažiavom į parduotuvę, didžiausią, didesnį už Akropolį. Ir čia pilna automobilių nemokamai aikštelių stovėti. Ir gerai, mes girdim, kad praneša, žinot ką? Ar ant mašinos turit užsidėję laikroduką, nes gausim baudą? Gausim baudą! Tikiuosi, dar negavom. Žodžiu, kadangi stovėti galima tik 4 valandas, todėl būtina užsidėti laikroduką ant automobilio lango. Nu va, ačiū, ačiū Dievui, dar žinot, ką radom, šeškis, nes Roko išmeros aš Lietuvoj pastoj nerandu. Davai. Labas rytas, Rokai. Rugsėjo 1, laukia tave 3 klasė. Labas. Nu, parodyk šlipsas. Dar niekad neturėjom palašlipsą, reikia va taip dėtis. Čia pirmą kartą šlipsas dedas. Šiandien rugsėjo 1, tai Rokas renkasi, kur einam švęsti jo rugsėjo 1. Pasirinko ką? Čili pizza. O ką jūs dabar veikiat va rugsėjo 1? Nebuvo šiandien be pamokų, ar ne? Tik tai šventė pas jūs. Rokai, o davai grįžę nufilmuojam video, ką nusipirkom rugsėjo 1. Gerai, tai jūs tada spaudžiam like, subscribe ir tada mes filmuojam. Taigi, čia viskas, kas supirkta mokyklai. Daug kas liko dar iš praeitų metų, bet dabar rodik, Rokai. Nu, rodik, ką mes turim čia. Kas čia, davai pasakok. Čia bus penalinė, ką tu čia susidėsi, pažiūrėsim, kaip čia susidėsi. Man labai labai jinai faina. Aš iš karto jau susidėjau. Gerai. Va tokia penalinė, nes, nu, nelabai aš mačiau Lietuvoj su tokiu, tokiu fainu. Taip, toliau. Pasakos, kas čia? O, mes tai, kurie susikabino. Geras. Geras. Va, žiūrėk. Jie čia susikabinantis flamasteriai. Žiūrėk. Susikabinantis. Aha. O vieną jiemą. Bet ar patogu? Žinai, kas čia man nebepatinka? Nežinau, ar bus patogu. Ir jeigu dabar tu jų nekabini atgal, tai jie labai daug vietos užima. Bet... Viskas į savo vietas, viskas. Gerai, aš iš karto susidau per pasiūską. Tai tu į to kitą gal penalinę juos susidėsi, gerai? Ne, kam. Ši čia? Į šitą penalinę? Jo. Kas čia? Paro. Kas čia buvo? Tam. Čia buvo prie flamasterio. Kas čia dabar? Rimtai, kas čia? Ai, čia gal jai pasimėti, aš, ai. O kas čia per dalykėlis? Bet flamasterį trūko tam. Gal kažkas žino, kas čia per dalykėlis, kam čia? Ne. Neaišku, kas čia. Gerai. Taip, dar aš Rokui nupirkau, va žiūrėkit. Čia parkeriai vienkartiniai, žinok. Juose pakeisti širdelės negalima, bet sako labai ilgai rašyti. Pabandyk prarašyti. Pala, aš pasižiūrėsiu. Jie neatsidaro. Kaip jums atrodo, va dabar liko tik baltus marškinius išsitepliuoti. Ir mama toj sakys, Kaip rašo? Kodėl taip nespaudė? Gerai rašo? Labai gerai, vos paliečiu, vis tiek rašo. Tai va, nežinau, žiūrėkit, sakė, kad šitie labai labai faini. Jie apie 2 eurus vienas kainuoja ir pažiūrėsim, kiek ilgai su juo galima. Ups, kiek ilgai galima su juo rašyti. Iš karto du. Susimdėlė. Parkeris, kur dėsi parkeris? Na, okei. Gerai. Ar čia viskas tilps?
jau nujaučiu, kad čia netilps viskas. Vis tik tai man nepatinka, žinokit, gyvenime. Dabar aš galvoju, kad aš nebūčiau, jei būčiau žinojęs, kad tai bus, nebūčiau pirkus. Nes jau žima bereikalą vietos. Nu, tikrai bereikalą. Dabar peštukai. Parodi, kokie peštukai čia. Va, matot, su gyvūnėliais. Čia ne su gyvūnėliais, o su gražiais raštais. Su skinais, hebra. Gi čia skinai jūsų mylimiausi. Žiūrėk, skinai, o tai pastoji rokas. Aš pasikeičiau skiną, aš nusipirkau skiną. Nu va, nu jau čia skinų bus, ane? Pieštukai su skinais. Nice. Taip, mes dar nusipirkom. Pirmiausia, parodyk, kur penalinė dar antra. Nekrepšy? Ai, palauk, dargi krepšio mes neparodėm. Rokui naują kuprinę nusipirkom. Jau, nes tą, kurią turėjom, jau truputį per mažytę. Nu, ta prasme, per vaikišką. Tai vat, nauja kuprinė. Ir žiūrėsim. Mami, mes pamiršom porciją ledų nusipirkti nemokamai. Tiksliai, mums už šitą kuprinę davė nemokamai ledų. Bet mes pamiršom jį. Gerai. Nu. Tai va šitoje penalinėje aš siūlau susidėti visus pieštukus. Ir žinai ką, aš čia dar nesiūlau, atvirkščiai, gal čia flamasterius dėko, čia pieštukus. Nes pieštukai tikrai tilps. Su kuo dažniau mokykloje piešiat, rašot? Pieštukai ar flamasteriai? Pieštukai. Pasakykit Rokui, kad geriau į šičią sudėti visus flamasterius, nes jie dar turi vietos, o ten pieštukus sudėti. Jūs irgi mamų neklausote, ne? Nu, bet nelogiška. Nu, dabar žiūrėk, matai, neužsidaro. Ir tu gaunasi tokią penalinę, išnaudoja tik tai flamasteriam. Toliau, čia... Kas? Lego. Lego dovanų. Taip. Sąsinis. Piešimo. Akvarelės, sakė, šitos rusiškos geros akvarelės, pažiūrėsim. Ir nebrangios, jos net 2 eurų nekainuoja. Nu, aš visada sąsvenis matematikai. Ja. Guašiai. Jo, liepia dar vieną nusipirkti sąsvenį, mokytoja liepia antros klasės paimti. Matyt, kažką baigs rašyti ir po to, sakė, visi turi būti trečios klasės. Taip. Aplankalai. Guašas. Irgi šitą pasiūlė mums guašą, pažiūrėkim. Ir kas čia? 12 spalvų. Ir čia aplankalai susiniam. Čia mes češkės nusipirkom, žiūrėkit, Taline. Nes Lietuvoje nerado mūsų dydžio. Ir parodyk, kokie trečios klasės šiandien gavo Rokas. Kas šis asmenis pratybas? Trečio klasė. Va, anglų. Anglų žiūrėjo kokią. Mhm. Eisim lengti pratybas. Mano muzika. Pasiruoš, Rokai, tau reikės apsilenkti, aš tau padėsiu, tik tai galų sutvarkyti. Tas, raktas, lietuvių kalba, pasižiūrės, kas ten bus. Norit, aš matematiką per šiandien visą padarau jums. Čia matematikos testai. A, gerai. Šitą galiu per šiandien visą padaryti. Ne, o jei ten yra, žinai, kiek puslapis. Tai nesvarbu, bum, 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 greitai ir aš praeinu šiandien trečią klasę. Easy! O jei ten yra 100 puslapis. Nesvarbu. 7 puslapiai. Easy praeinu matematiką, bet o čia, mam? Ketvirtos klasės, 12 nepraeičiau nei vienos už 12 klasės jaučiu nepraeičiau nei vienos užduoties. Nors baigiau labai gerai, bet nieko neatsimenu. Ne. Čia skirta Rokui mokytis, tavo, čia tavo užduotis, taip kad Rokai. Nu kągi, sveikinu tave su trečia klasė. Pasakokit, ką jūs įsigijat pirmai šitą rugsėjo. Pasakokit, labai įdomu. Spaudžiam like ir laukiam sekančio video.